pasidarė dalykus iš jūsų nors. Kūrybos vakaro, po ilgos pertraukos, nauja knyga. Ir džiugu, kad iš tikrųjų visai nemažai čia būrys susirinko apie tai pakalbėti, pasidžiaugti tuo faktu. Vis tiek šitas mūsų pasibuvimas bus šiek tiek kitoks negu kiti, kadangi mes neturėsim čia muzikuojančių, dainuojančių, grojančių ir tarp kalbėtų intervaluose nebus tokių muzikinių pauzelių. Tai aš labai prašyčiau, jeigu kas gal kokia kišeninė harmonikėlė atsinešė, ar ką nors, ar apskritai dainuoja. Buvo čia dar tas jis su Liūtu Mikalausku, jisai susirgo, paskui Mūza Rukatskinė kažkur išvažiavo gastroliuoti. Nu, žodžiu, va, taip ir atsitiko, kad mes likom lietus be muzikantų. Nu, pradžiai aš noriu tokį žaidimą, kad mes sužaistume ir kartu sužinotume kai ką apie Danielių. Jūs visi be abejo daug ką apie jį žinote, bet vis dėlto turbūt ne viską. Tai pažaisime, girdėjau turbūt per radiją, kažkokia ten sportis, gal lietus žaidžia tokį žaidimą tiesa ir makaronai. Tai būtent tiesa ir makaronai. Ir man reikia tik tai savanorių, kurie du žmonės reikalingi dabar, kurie atsakys teisingai į klausimą, gaus Danieliaus knygą, paskui Danielius įrašys autografą. Tai aš manau, kad jūs galite dviese sudalyvauti. Vis tiek vienam knyga atitenka. Kažkuriam. Jeigu, pavyzdžiui, jūs atsakysite pakvies. Mindaugą. Aš jau knygą turiu. Paskui. Jeigu atsakysite teisingai, jūsų knyga. Jeigu neteisingai, tada jūsų knyga. Tai pirmas klausimas, toks pats svarbiausias turbūt. Du teiginiai, žodžiu, jūs pasirenkat teisingą. Danielius apdovanotas medaliu už nuopelnus Lietuvai. Danielius, antras teiginys, Danielius apdovanotas didžiojo Lietuvos kunigaikščio Gedimino ordino komandoro didžiuoju kryžiumi už ilgametį darbą kultūrinėje spaudoje. Dabar pasirenkat, kuris pirmas sako. Kurį teiginį pasirenkat? Tu pasirink klaidinką, aš pasirinkau. Gal dar kas aktyvumo variantas? Dar kartą variantus. Nu, kad čia viskas aišku. Danielius apdovanotas medaliu už nuopelnus Lietuvai. Danielius apdovanotas didžiojo Lietuvos kunigaikščio Gedimino ordino komandoro didžiuoju kryžiumi už ilgametį darbą kultūrinėje spaudoje. Antras. Neteisingai, prašau. Jūsų knyga. Labai ačiū. Taip, dabar dar dviejų žmonių reikia. Tu paaiškiai, kad antrų tokių iš vis nėra. Ne, nu tai va, tai čia apibendrinsim paskui. Taip, dabar, kas neturi knygos ir kas nori gauti knygą? Vėl du žmonės. Taip, ponas Petrai su... Mano amžiai negalima dalyvauti. Gerai, kompromituoju. Petras pražėmės ir kaimynė, taip? Tokie du teiginiai. Vaikams Danielius neparašė nei vienos knygos. Antras teiginys. Vaikams Danielius parašė vieną knygą. Neparašė. Neteisingai. Danielius yra parašęs vaikams vieną. Taip, jis gauna knygą, Petras gauna knygą, Danielius parašė vieną knygą vaikams, bet jis medalį gavo, suprantat? Taip, ta knyga yra Dovilė Džentelmenas, taip? Taip, jisai rašė, bet jis netikras vaikų rašytojas, kadangi jis rašė tada, kai dukra augino, maža dukra buvo, apie Dovilę jis rašė. Tai čia ne? Dabar dar, matot, aš tai knygas turiu. Dabar, kas nori? Nu, aš vis tiek turiu atėti šitas knygas. Taip, jūs ir jūs. Taip. Pirmas teiginys. Danieliaus kūrybos versta į italų kalbą.
Ir antras teiginys, Danieliaus kūrybos yra versta į vokiečių kalbą. Kuris teiginys teisingas? Antras. Neteisingas. O jis įtalo. Tai prašom. Labai ačiū, paplokit, nugalėtojai. Dar čia yra svarbus teiginiai. Dar bent vieną porą turi atsirasti. Valdai, tu? Kad aš turiu jau dėkuoti. Tada... Kas neturi? Nu, mes turim sužaidį paskutinį kartą. Aš neturiu. Tu neturi, tai kad tu vieną žaisi. Gerai jau. Su Mindaugu sužaisi. Gerai, su Mindaugu. Bet Mindaugas atspės. Nu, nesvarbu. Tai pirmas teiginys Danielius. Mėgsta šašlykus, antras teiginys Danielius mėgsta tortus. Nu, tai manyčiau, kad šašlykus, bet jeigu tortus sakot, tai ko gero tortus labiau. Nu, tai aišku, kad tortus. Per mano jubiliejinį vakarą jisai beveik vienas į pusę torto suvalgė. O šašlykų nevalgo visai, jūs kiek? Dėkime dabar pataisė. Gerai, na, kadangi daugiau čia aš tikėjausi, kad bus pusė salės, aš kažką papasakosiu, čia bus tokie prisiminimai iš mūsų studentiškų dienų, kadangi Danielius, mes su Danieliu kursiokai mokėmės visus 5 metus universitete, ir šiaip padraugavim, tai anksčiau dar būdavo kažkur išgerti, tai jau dabar jau. Dabar dėja, tai dabar namybė išbėrė. Žodžiu, gal nereikia to mikrofono. Tas mano vainikas, kurį čia supyliau Danieliui, besiruošdamas, vadinasi novelės kambarį užsidaręs. Kam tos paslaptys ir žodžiai apie stalą, godžiai lygia vyrai vienas kitą, lygiai ryto, balto ryto, tas pasaulis jau matytas, bet už stalo nerašytas, vyrų vyriškas žaidimas, lygiai ryto, aukso ryto, apie miltus, nuoda duona, apie karą, savo žmoną, plepa vyrai ir grušnoja, lygiai ryto, žemės ryto. Šio eilėraščio autorius niekas kitas, o Telšių Žemaitės vidurinės mokyklos, 11 klasės mokinys Danielius Mušinskas. Eilėraštis parašytas bene 1968 metais. Nežinau, kiek tų eilėraščių Danielius vėliau parašė, tačiau vos po kelių metų, 70-aisiais, jau būdamas Vilniaus universiteto pirmo kurso studentas, iš itin gausios jaunųjų poetų partijos pabėgo. Tapo prozininkų ir užsidarė jau kėdę novelės kambarėlyje. Bet ar tikrai nusivilko mėlynus lyriko marškinį? Juk visose Danieliaus novelėse poezijos tiek ir tiek, o šioj naujoj knygoj tiesiog per kraštus vyra. Ir tarsi mažoka prozos, rupaus, neišdalinto teksto ir siužeto veikė ir kokio nors įvykio, nuotykio. Mūsų pirmą kartą susitikom 1968 metų vasarą Kaune. Iš ten startavo švietimo ministerijos sumanyta legendinė jaunųjų literatų kelionė Panemuniais nuo Kačerginės iki Rambyno. Joje dalyvavo tuo metu žavintis prozininkas palangiškis Antanas Vaišnoras ir jaunoji poetė panevėžietė Palmira Vietaitė, kas galėjo pagalvoti, kad ištekėjusi taps Kvietkauskinė ir pagimdė sūnų Mindaugą, mūnai garsų literatūros mokslininką. Buvo ir visai ne literatų, o tik šiaip gerų mokinių, aktyvistų, ar tiesiog įtakingų tėvelių vaikų. Mūsų literatų gvardijai vadovavo prozininkas Juozas Glinskis ir šviesaus atminimo poetas Vytas Marcinkevičius. Abu dar neprasimušė didžiąją literatūrą, gal net jie stumti, bet mums, moksleiviams, buvo tikrai autoritetai. Glinskis jau buvo išleidęs pirmą knygą, bet dar nerašytojų sąjungos narys. Vakarais prie laužo jis mums skaitydavo savo apysaką Štai Baldžiukas ir Tošelė, kurią Nemuno žurnalas buvo žadėjęs spausdinti, bet galiausiai atminti. Ramaus būdo, visą tik išmintimai kalbantis Vytas Marcinkevičius savo užrašų knygutėje turėjo eilėraščių, paskaitydavo ir naujų, galbūt kaip tik tos gražios kelionės metu atsiradusių. Keliaudami palei Nemuną per dieną nueidavom 10-15 ar daugiau kilometrų, kad kelionė neprailtų, žingsniuodami rašydavom detektyvinius romanus
kiekvienam reikėtų pasakyti po keletą sakinių ir perduoti estafetę kitam. Ir vėl sugalvoti, ką sakyti, kad vėl tavo eilė ateis. Buvo tikrai įdomu, jeigu man nepatiktų kokios herojus, tai manasis herojus, seklys ar detektyvas, galėdavo jį nušauti ar kaip kitaip pašalinti. Tada nušautojo herojus autorius, privalėdavo toj pats sugalvoti efektingą atsakymą ir kažkokiu būdu atsikeršyti. Antroji dienos pusėje apsistodavom numatytoj vietoj, statydavom palapines, kurdavom laužą, virdavom vakarienę, sykį atsinešėm malkų, kurias vietos gyventojas buvo paruošęs savo reikmėms. Tai jis taip supyko, kad atėjęs išvertė mūsų košę ant žemės. Greit pasklido žinia, kad literatai vyko be vakarienės. Vado nenumirėm, šilto maisto parūpino kitų grupių stovyklautojų. 1969 pavasaris, respublikinis jaunųjų literatų konkursas Trakuose. Su šio renginio siela Algimantu Zurba prieš akį. Dar konkursų nepasibaigus, mes sužinom tai, ko nežino kiti. Palangiškis Antanas Vaišnuras, Telšiškis Danielius Mišinskas ir Uteniškis aš būsime paskelbti geriausiais. Kągi jaučiamės beveik į tikrus rašytojus išvertinti. Mūdu su Antanu už apsakymus Danielius už eilėraščius. Ta proga susimetam po rublį, gastronomė nusiperka butelį degtinės, batoną ir pasislėpę mokyklos valgykloj vyriškai atšvenčiam tokį svarbų įvykį. 70-ieji metai. Mūsų gražioji trijulė studentauja. Esam pirmo kurso lituanistai. Universiteto literatų būrelių vadovė Elena Būtinienė skelbė literatų konkursą. Niekas beveik nebejoja, kad pirmą vietą pelnys Antanas Vaišnoras, kuris tuo metu buvo maždaug jaunojo Sauliaus Tomo Kondroto lygio literatas. Deja, labai greitai su juo susidoro saugumas. Antanas pasišvęstas iš komjaunimo ir išbrauktas iš universiteto studentų sąrašų. Ir žinoma, užmuštas kaip literatas. Už tris spalvę, kurią dar dešimtokas būdamas ant aukščiausio Palangos kalino iškėlė. O minėtas konkursas, tas iškvietė netikėtą pokštą. Už prozą pirmoji vieta, laurai ir krūva pinigų atiteko visai ne Antanui Vaišnorui, o Danieliui Mušinskui, kuris konkursui buvo pateikęs visą pluoštą gan savitų novelių. Tai buvo tikras netikėtumas mums visiems. Kaip va, įsipagirėjęs Danielius turėjo sukti galvą, kur tas novelės dėti ir kur publikuoti, mat mokslėjo žurnalo redaktorius pavaduotojas Algimantas Zurba jau nekarto buvo įspėjęs, kad mūsų nebespausdinti, kad mes nebe mokslėjai. Ir mokslėjo žurnalas mums susidarė visiems laikams. Literatūra ar menas, nemonas, ar pergalė mums dar buvo ir per toli, ir per aukštai, taigi niekam nepasiekėmė. Po pirmo kurso 70-ųjų vasarą Danielius su kitais entuziastais išvažiavo į Moldaviją pomidorus skinti. Talkininkai juos ne tik skinė, bet ir godžiai valgė, todėl greit visiems vidurius paleido. Bet tai buvo ne vienintelė bėda. Toje Moldavijoje prie jo prilipo tokia dienutė. Ką daryti, kaip jos atsikratyti, dūsavė Danielius rugsėjo mėnesį grįžęs į mokslus. Ji nuo manęs neatstoja. Ar jie tau patinka, klausiu, taigi, kad ne, graži, nelabai, įsimylėjai, tikrai ne. Bet Danielius buvo įsimylėjęs, tikrai įsimylėjęs, tik ne Genutė, Petrutė, Arunutė, o gan kaprizinga panelė vardu Novelė. Skaitė Edgarą Pogų, Pasaną, Mūsiškius Bitę, Vilimaitę, Juozaputį, Petrą Tarnielą, ypač žavėjusi Granausko kūrybą, jis laukdavo, kad aš šeštadieninį komjaunimo tiesoj dėl kas nors šio autorius pasirodys. Kiti lygdiniai gal dar nedrįsdavo Granausko spausdinti, o komisoj kultūros puslapį versmė ruošė Romualdas Laukas drąsus ir gan protingas redaktorius. Gal ir Danielius tame versmės puslapį spausdinosi, bet dar negaliu pasakyti. Kartą sutikau jį su Dajakom tiesa rankai visą švytinti. Tu tik pažiūrėk, kokią novelę Granauskas parašė, tu pažiūrėk šiandien, nes buvo tai vidurinėm dalyvis. Danielius ir tiesiog neprasme novelės kambarius įdavydavo. Regis ketvirtam kursė gyveno bendrabutį Čiurlionio gatvėje. Tai buvo, ten buvo toks neaiškios paskirties, gan erdvus kambarys, greičiausiai skaityklas. Sekmadieniais dažniausiai tuščia palikdavo. Danielius sugebėdavo ten pasislėpti, gal net užsirakindavo su savo rankraščiu ir tyla, kuris studentų bendrabutyje buvo tikras dezitikas. Ką su Danieliu veikdavo laisvalaikį? Jis eidavo į futbolą, ypač tais metais, kai Žalgiryje žaidė Lietuvos futbolo žvaigždė ir Telšiškis Vytautas Dirmeikis. O Danieliui būdavo smagu prisiminti, kad jis su Dirmeikiu Telšiuos ne kartą vienoj komandoj žaidė, įvarčius mušdavo. Kartais šachmatai žaisdavo, nors aš ėjimu žinojau, tačiau kiek pramokęs vieną kartą kažkaip netyčia Danieliu nugalėjau. Deja, vieną vienintelį kartą. Į putelę, antakalnį, gintarą, toro ragą, kurį kitą Vilniaus alumą nueidavau. Nesvarbu, kad ten buvo pora valandų pastovėti. Būdavo, kad ir kortom palošdavom,
net ir šiame dalyke Danielis buvo žingsnis pranašesnis. Sportuoti jam tikrai sekdavosi. Manau, kad prie kortų stalo jis galėtų pakviesti net ir patį Antaną Guogą. Jeigu taip, tai reikėtų manyti, kad Danieliui nesisekė meilė. Na, į to, jis buvo įsimylėjusi ne viena filologė, gal kuri ir šiandien dar myli. Jis tu manyti, kad analistą Danielį Mušinską atrado, jeigu taip galima pasakyti, pirmoji jo kūrinių ypatumus atskleidė, nulaikė gailestingą visų rašytojų teisėjo Jūratė Spindytė. Net jo kūrinių žanrai įvardijo. Novelėtė. Danielius kūryba beje patiko ir Jūratės tėčiui, kuris buvo mūsų dėstytojas. Susitikęs Danielius Andrėjus kieme rašytinio koridoriuje ar kur kitur visų pirma jausmingai tardavo jam gražiai, rašai dėl niokia. O gal šiai simpatija atsirasti padėjo tą aplinkybę, kad abu jie žemaičiai. Tikriausiai docentui Spindžiui rūpėjo, kad baigęs studijas Danielius neišvažiuotų iš Vilniaus, kad neprasmektų kur provincijai. Todėl 74-ųjų pavasarį, artėjant vadinamajam skirstymui, prasitarė girdėjęs gandą, kad tarybinio mokytojo redakcija ieško jauno žmogaus, kurio darbas būtų rašyti apie kultūrinį pedagogų gyvenimą. Pamėgink, Danieliau, gal tau pavyks Gundė Adolfas Sprindis. Tačiau Danielius tas laikraštis nepavėliojo. Eik tu, Vytautai, pasakė man, nuėjau ir įsidarbinau. O kadangi tas laikraštis priklausė švietimo ministerijos jurisdikcijai, tai iš Vilniaus niekur neišvažiavau. Dirbti ten buvo žiauriai nelengva, bet džiaugiausi išvengęs paskyrimą į rajoną. Na, o Danielius iškako į gimtąjį Telšių rajoną, tapo Tryškių vidurinės mokyklos lietuvių kalbos ir literatūros mokytoju. Tačiau 3 metų neištvėrė, pavyko jam kur kas anksčiau ištrūkti, grįžęs į Vilnių įsidarbino toj pačioj komjaunimo tiesoj, paskui buvo atviestas ar kaip kitaip jaunimo gretose atsidūrė. Vienu metu būtų vienam kambarį Totorių gatvė prie daržovių parduotuvės gyveno. Gera lokacija buvo, matoj parduotuvėje ne tik pomidorų sultinis, bet ir pilstumų vynų prekiavo. Tolesnė Danieliaus biografija visiems žinoma. Darbas metų žurnale, sėkminga veikla rašytojų sąjungos valdyboj, dargi ne vienerius metų žurnalistų etikos inspektoriaus botagas rankoje laikytas. Beje, kai valdybos pirmininkas Jonas Kliniauskas baigė antrąją kadenciją, kai suvažiavimas turėjo įsirinkti naują pirmininką, didžiumos rašytojų akcijos buvo nukrypusios būtent į Danielių. Tačiau jis iš šį postą nesiveržė ir parėmė Antano Ajagino kandidatūrą. Ne kiekvienas šitai pasielgtų. Reikia šį čia paminėti ir Danieliaus Mašinsko pelnytas premijas, kurių visa gausybė. Visų pirma, vyriausybės, solidžiausia. Na ir vardinės Žemaitės, Juozo Paukštelio, Brolio Sanukino, Jurgio Kunčino, kokias dar Gonkūrų, Nobelio. Oi, atsiprašau, šitas, manau, bus dar daugiausia. Galėjo mūsų sukauptininkas ir tam medalį šiek tiek žodžio progą iš karto atvejo įsisėti. Eilėraščių šį savo vainiką pradėjau, eilėraščių ir užbaigsiu. Prieš daugiau nei 50 metų moksleivis Danielius Mušinskas dar ir šitai prašė. Gal surasiu savo ašį, savo tiesą, gal surasiu, mėnesienos netaškysiu, nekamosiu, kumščiais dangui. Ką pažinęs, ką atradęs ir savęs gal neišdarbęs, kaip tą vėliavą iškilsiu ant apgriuvusios tvirtovės, kaip tas žodis paskutinis ant kareiviškos rutinės. Na ką, Danieliau, manau savo tiesą tu suradai, o ta žodis, kurį įvainyką atvykti, tegul tikrai nebūna paskutinis. Ačiū Jūsų. Viską po pat. Juozai, kviečiam. Daug buvo paklausyti. Nu, buvo ir netikslumų šiek tiek atvejus. Nu, bet visi programai. Bet čia taip, kad reikia brožės. Jeigu daiktas yra menamui scenui, jis turi būti panaudotas. O labiau, kad Darbštuolės Bitutės rašytojų klubo šeimininkės su Janina Barkauskaitė Rutkauskinė prieš akeitį gražiai viską paruošė, tai aš ne taip kaip Vytautas, gal antram savo pasisakymui jis jau prieis per mikrofoną pabūti savo. Aš bandysiu per mikrofoną. Susapnuotas miestelis. Vėl bėgau per mažą miestelį, gal norėjau pabėgti nuo savęs, gal nuo svilinančios saulės, nuo vėjų, aš bėgau siaurą gatvikę tarsi koridoriumi,
O visi laikrodžiai mušė taip skaudžiai, dusliai ir taip šaižiai, jie mušė vidurdienį. Ir mano kojos kartojo tą trumpą vidurdienio dūžį. Bet miestelis nesibaigė. Apvertęs aukštyn kojomis, jis spindėjo mano akyse. Ir net tada, kai aš įsikvėpęs sustojau ir plačiai atsimerkiau, net tada mūriniai namukai nepradingo iš mano akių. Karštą ranką nusišluoščiau nuo veido prakaitą, nubraukiau tarsi rytmečio miglą sūrius lašus ir apsigręžęs lėtai patraukiau prie autobuso stotelės. Argi aš gyvenu šiame dusliame miestelėje? Čia gyvena žmonės ir jų gyvuliai, čia gyvena medžiai, akmenys, įstrižas dangus, bet negyvenu aš. Niekada čia negyvenau ir niekas neprivers manęs alsuoti tuo aitriu oru, kurio prisigėjęs visas miestelis. Ne, aš čia niekada negyvensiu, aš neįžengsiu į tą mėlyną pastatą, ant kurio užrašyta valdykla. Aš čia negersiu kavos arbatos, negersiu vyno, aš nešnekėsiu su to miestelio seniais. Aš jų niekada nepažinsiu. Man nereikalingos jų ilgos mintys, jų lėti žingsniai, jų rankos tarsi prijaukintos varnos. Aš čia neužkalbinsiu nė vienos merginos. Jų akys neužburs čia manęs. Aš pėsčias išeisiu iš čia, nelaukęs, kol vakare pasirodys tas nelaimingas autobusiukas, kol jis mane kur nors išveš. Ne, aš nelauksiu. Ir manęs neapkristas karštas dangus, neįsismelksi mane tvanki vaitra, neužgrius manęs tie maži mūriniai namukai. Ne, ne. Jeigu aš bėgsiu labai greitai, tai išsekintas kaitros ir bėgimo nugriūsiu kur po medžiu, po apvytusiu krūmų, miegosiu ilgai. Ir tas mano miegas bus tarsi pirmoji išdavystė. Ir aš jau negalėsiu išeiti iš čia. Negalėsiu šaltai ir paniekinančiai, kaip daro kai kurie žmonės, atsisveikinti. Nes atsisveikinti visada reikia išdidžiai ir su pagarba. Neparodant, ką tu galvoji. Ką tu galvoji arba ką tu nori galvoti. Taip, jeigu aš bėgsiu, bet dabar aš jau žengiu tvirtų žingsnių ir ta kaitra neturėtų manęs išsekinti, man užteks jėgų pereiti tas gatviukštės, aš nesižvalgysiu į mažus namukus, nei nežvilgtelėsiu į tą apgaulingą užrašą valgyklą, gal vis ir geras tiems, kurie čia gyvena, bet vis bjaurus ir apgaulingas svetimiems. Manęs neįveiks troškulys, nors stiklinė vandens arba alaus ir atgaivintų jėgas, tačiau to niekada nebus. Niekada. Ir kaip gerai, kad aš čia nieko nepažįstu. Nei tų senių, kurie sėdi už staliuko ir geria alų. Nei tos merginos abejingai siurbčiojančios kavą. Gal jį mokytoja, gal pardavėja. Man tai visai nebūtų. Man tai niekiek neįdomu, lygiai taip neįdomu, ar daug žuvų upeliukšti prie autobusų stotelės, ar čia galima matyti nors vieną televizijos programą. Vis dėlto aš atgaivinsiu savo jėgas stiklinę alaus, karštis juk iš tikrųjų labai didelis. Žuvies nei agurko man nereikia. Jeigu prie alaus aš dar ir nusipirkčiau žuvį, tai irgi būtų išdavystė. Tada aš turėčiau kalbėti su tais seniais, arba su ta abejingai siurbčiojančia kavą mergina. Taip, žuviai suvalgyti reikia daug laiko. O laikas išduoda mūsų tikruosius norus, užvirto budrumą. Dabar aš turiu skubėti. Privalau greitai išgerti savo alų, sumokėti, kodėl nepaprašė iškart, ir abejingai linktelėjęs galvą žingsniuoti tomis siauromis gatvikėmis, keliauti pro tą autobusų stotelę, kurioj nėra nei vieno autobuso. Alus tarsi prilimpa prie gomurio, šaltas ir gaivinantis kūnų, nubėga malonus drebulys.
Bet aš kartuoju savo, greičiau išgerk šitą stiklinę, išgerk, kad turėtum jėgų tolimai kelioniai, o ne todėl, kad tau malonu gerti. Aš kartuoju, tau negali būti malonu čia gerti, nes šiame miestelėje tu niekada negyvensi. Čia gyvena ir gyvens tie ramiai šnekučiuojantys seniai, tau susvajojusi mergina, bet tu išeisi iš čia ir daugiau niekada čia negrįši. Niekada. Štai vėl aš siauro gatvikiai, prieki manęs su kamuoliu bėga mažylis, nesvarbu, kur jis bėga, gal į pievą, kad iš visų jėgų galėtų spirti tą kamuolį, gal bėga namo gerti šiltų pienų, svarbu, jog aš vėl gatvėje ir dabar jau niekas man nesutrukdys išeiti iš čia, palikti tą įstrižą karštą dangaus, karštą dangų tiems, kurie po juo gyvena, augina medžius, geria alų, šnekučiuojasi ir vakarais kalbina romės gyvulius. Jie myli tokį savo gyvenimą. Jie patys yra toks gyvenimas. Jų yra tie maži, sunkus mūriniai namukai, jų yra tas logika įtra, bet aš čia esu tik atsitiktinis paklydėlis ir toks turiu likti. Jeigu neišeisiu iš čia, tai kiekvieną dieną matysi tuos senius ir tą viskam abejingą merginą, vakarais ir aš pradėsiu šnekinti lėtus gyvulius, o tas skubas su kamuoliu vaikigalis erzins mane savo skubėjimu, nes aš jau neturėsiu kur skubėti, nes man jau nereikės niekur skubėti. O tas dangus, tie medžiai, tie sunkus namukai ir liūdni gyvuliai įeis į mane, apsigyvens manyje, tartum kokia amžina prasmė. Ne aš gyvensiu, o manyje kažkas gyvens. Gal tai bus mėly ir geri padarai, gal aš visada jausiuos ramus, gal man niekada netrūks stiprybės, gal net meilė manyje išauks kaip koks retas ir stebuklingas augalas. Bet juk gyvensiu ir džiaugsiuos ne aš. O tas visas tylus miestelio pasaulis gyvens manyje ir džiaugsis. Ne. To niekada negali būti. Niekada. Tačiau taip yra, tarė kažkas. Ir taip turės būti. Matau, skočia tas vaikigalis su kamuoliu. Bėga pro autobusų stotelės raudutį upė ir aš privalau bėgti neatsigręždamas į jūsų šešėlius. Taip yra ir taip visada bus, pakartoja man už nugaros. Žinau, vakarais niekada nekalbėsiu su gyvuliais. Mano siela niekada nebus kaip pieva, kurioje žydi tyli ramybė. Aš niekada negyvensiu mažos mūriniuos namukos. Ir galbūt tik keistam sapne išvysiu tą alsų miestelį ir tik sapne plaičiusiu jos siauromis gatvikėmis, nedrįsdamas pasibelsti nei į vienas duris. Ir tie žodžiai, taip yra ir taip visada bus, teidės tik vieną mirksnį. Atsigulęs, paklausiu savęs, kodėl taip skubėjau iš to nykaus miestelio, bet nepajėgsiu nieko savo atsakyti. Akise jau stovės kitas rūstus pasaulis, be kelių grįžti atgal. Taip. Aš iškeliauju neatsigręždamas ir niekas manęs čia nesulaikys. Ir niekada daugiau man nereikės atsisveikinti su tais ramiai augų šnuojančiais senis, su tausiu svajojusią merginą, net su tuo lepinčiu vaikigaliu. Taip niekada. Išėjimas iš Žemaitijos. Išvažiuojamas iš čia, aš dar noriu pasakyti keletą žodžių. Ne. Tai nebus pikti žodžiai. Pyktis visada man buvo svetimas. Greičiau tai bus žodžiai apie paliktą Žemaitiją, keistą ir stebuklingą kraštą, iš kurio delnų taip ilgai gėriau gyvastį.
gaivę rytmetinę rasą. Gerai čia buvo gyventi. Aš matau krautuvę, joje dar vakar pirkau duonos ir žuvį, nuo kurios ant lūpų ilgam liko druskos sūrumas, ir aš jį juntu. O štai mano takas, pro medelius trobesis, pro senas vyšnes ir obelis. Ką aš visą tai sakau? Geriau tebūnie tyla, ji irgi gyva, jis lenka upės slėniu, tarsi įsimylėjusi mergaitė, paslatingai ir vienatviška, jis lenka it šešėlis upės slėniu. Palau, tyliai šūkteli ir nuleidžia galvą. Tu nenori su manim atsisveikinti? Keistoji, ištariu ir juntu, kad mano rankui spurda žuvis. Keistoji, ar tu myli upę? Aš vandenį geriu iš upės, atsako. Rytais prausiu savo veidą, o tu išvažiuoji. Kokia neteisybė, sakau ir paleidžiu sūrę žuvį į vandenį. Aš dar turiu duonos. Keistoji, paimk iš manęs duonos. Mūsų rankos laužė duoną, rankos kaip švelnus prisiminimai. Žiūrėk. Pievui stovėdamas miega arklys, sako, jis sapnuoja mus. Keistoji, mes irgi sapnuojame. Tik kelias nelaukia, jis eina iš pietų į šiaurę pro pat širdį. Ir tada mūsų lūpos jaučia žemišką duonos skonį, tarsi kramtytume juodą grumstą ir rytume gyvybingus syvus savo ateičiai. Jei pasaulis nebūtų paslaptis, ką mes su juo darytume? Nežinau, ištariu, gal paslapties ieškotume savyje ir rastume? Aš rinkteliu galvą ir vėl pasiimu žuvį iš kubės, vėl einu taku pro senas vyšnes ir obelis ir nuščiuvęs klausausi tylos. Gal tai ji? Keistoji Žemaitija, kalbėjo su manimi. Mažas autobusiukas sustoja prie pat mano kojų, atsidaro durys ir aš išvažiuoju. Šalia manęs sėdi sena moteriškė ir laiko rankomis galvą. Tarsi veža ją amžiną į tolimą miestą. Sena moteriškė nesako nieko, ją jau užvaldė tyla, kito pasaulio atšvaitai ir ramybė. Toks teliko kelionės prisiminimas. Visa kita nusivežė tas mažas autobusiukas, gražiai spindėjęs geltoname kelyje tarp žalių laukų ir mėlyno dangaus. Pinimas yra šventiškas, bet jo toje novelėje jis yra ir gedulingas. Ir šita dichotomija tarp baltą juodą, tarp šventišką gedulingą, lydinti šitą knygą. Tai tas mano kalbėjimas šiandien bus labai linksmas, tiesą sakant. Nes mano kartai apskritai šitas vainiko pinimas šitoje knyga, man atrodo, yra gana sunki. Nes čia klausiama, ką mes išgyvename, ką mes paliekame. Tai ir vardam ko čia gyventa, kas užgyventa. Na, čia šitai auditorijai nereikia sakyti, kad novelistika tai tikrai nėra jokia marginalija, ypač lietuvių literatūrai. Ir novelistikai ištikimų autorių mes turim nemažai ir jų gal kažkiek ir daugėja paskutiniojo dešimtmečio. Bet Danielius tai yra tikrai ištikimas lyderis čia. Jo novelės 8-9 dešimtmetį iš tikrųjų buvo labai išsiskiriančios iš bendro fono. Ir tikrai įsimenančios.
Ir jis tikrai turi susikūręs visiškai unikalų tą mažosios novelės modelį, kuris šitoje knygoje gal kiek krypsta į refleksiją, į esė, nėra tas grynas novelistikos žanras, bet tai šiuo atveju visai nesvarbu. Svarbu tai, kad jo proza prisiliečia visada tokio egzistencinio gerulnės, tuo amžinųjų klausimų. Ir tai kas tai yra? Tai yra kalbėti apie likimo ir lemties ir mirties pamokas, kas yra iš tikrųjų turbūt esminė literatūros funkcija, kurią iš dalies yra pametusi šiais laikais. Ir Danielius vienoje novelėje sako, patys nelaimingiausiai tie, kurie neišmoksta tapti lengvabūdžiais. Na ir galima sutikti su tuo turbūt, kad jo novelės veikėjas svetimšalis, kuris yra medžio drožėjas, vienišas gyvenantis provincijoje, sako, gyventa per daug teisingai ir užtat per daug sunkiai. Dabar pavardinsiu Mušinsko knygas. Na, kaip literatūrologė privalau kažkiek įvesti į tą procesą vadinamą. Kol išaušta rytas 79 metai, mėlynų dilgėlynų naktis 83, šviesa virštaus savo 87, gyvenimas kaip arvi 91, rinktinė kalno saugotojas 2006. Ir vainiko pinimas, jeigu aš teisingai suskaičiavau, nepamiršusi tos vaikiškos knygos, bet jos šiandien skaičiuoju, tai vainiko pinimas būtų šeštoji jo novelių knyga. Ir staiga žiūriu, kad tarp pirmos ir paskutinės knygos yra 44 metai. Jeigu dar prisiminus tuos laimėjimus, apie kuriuos šiandien pasakojo konkursuose, tai yra 200 metų su novelė gyventa. Nu, tai tikrai yra stulbinamai daug. Perskaičius kokias 7 ar 9 naujos knygos novelės, pamačiau, kad jos nėra siužetiškos ir jas pasivadino pati savo būsenų novelėmis. Novelėje užrašinėtoje sakoma, nori patirti sielos gyvastį, tai nei ten, kur širdis, niekada nesileisi taip žemai. O Mušinskas dėlė nuolat leidžiasi ir čia kyla visos problemos, ne tik jo veikėjams, bet manau ir jo paties situacijai šio laikinio mūsų literatūros procese. Truputį paskui apie tai pakalbėsiu, kodėl. Žinoma, žmogus grežiasi gal kaip neišsipildęs, nieko reikšmingo nenuveikęs, ar jis būtų skulptorius, ar mokytojas, ar paprastas darbininkas prie konvejerio, ar galajūnas, ar galbūt rašytojas, ar užrašinėtojas. Mušinskas subtiliai gal kiek įkyriai rašo apie laiko bėgsmą, nuolatos, bet iš tikrųjų tai yra sunkiai vaizdėjamas dalykas, laikas. Tipinė novelė upės pabaiga, miestelis su Florijono statula centrinėje aikštėje, kaip mano užpaliuose, mamos tėviškiai, kur dabar aš turiu sodybą, tai man kažkaip iš karto asmeniškai dyktelėjo. Ir vėl čia žilas žmogus, ne vienas pagyvenęs vyriškis drūsaudė, tuščiai praėjo gyvenimas. Nežinau, kaip suprasti visą tai, kas pasibaigė ir išnyko. Kita svarbi tema čia yra iliuzijų dužimas. Akivaizdu, kad atgal pavojinga grėžiotis. Dabar psichologai apskritai patarė nesigrėžioti, na, gyvenk šią akimirką ir tiek. Tai sunkiai pakeliama. Atsigrėžus atgal veikėjams atrodo, kad jų gyvenime nieko reikšmingo ir nebuvo. Net nebūti nėra teisingumo. Šitas sakinys kartojasi 2 kūriniuose. Viskas nuplaukia iš skydo, o atmintis duria kaip dyklys. Novelėje visos dienos ir naktis vaikai žvelgia į dundantį žalią traukinį, viskas jam atrodo prieš akis, o paskui jau žili sėdi ir žiūri tą patį traukinį, kai viskas jau už nugaros. Na, aš esu tikrai sugadinta intertekstualumo nuojautų ir visokių tokių prisiminimų. Ir prisimenu iškart Juozo Bučio kūrinį Žalias laiko vingis, kur tas žalias traukinys man priminė. Žalias traukinys taip pat simbolizuoja laiką, aišku. Prisimenu ir Radzevičiaus novelę Praradimo idai, iš kurios pacituosiu vieną sakinį, kurį galėjo parašyti ir Danielius Mušinskas. Cituoju. Pajusdavo širdį gelinti jausmą, kad viską, kuo jis kitados gyveno, jau seniai palaidota. Ir nebesugrįž. Tačiau visa tai tebe gyva atmintyje. Čia išlink debesijos 1984 metai, tai yra metai tarp 2 Danieliaus knygų, tarp 2 ir 3. Pirmoji šitos knygos vainiko pinimo pusė yra apie tai, kas tebegyva atmintyje, bet ko jau nebebus. Ir dažniausiai scenovaizdis yra vienišas žmogus, duolaus buteliai, cigaretės dūmų.
tuštumas, tuščios saujos ar tušti aruodai netgi. Tuštumos lėgis, gėla ir klausimai, koks gyvenimo tikslas ir kokia prasmė. Veiksmo erdvė daugiausia provincija, maži miesteliai, iš kurių norima išsiveržti ir dažnai ir išsiveržiama, nenorima grįžti, bet grįžtama, bet iš tiesų, sugrįžus ar nesugrįžus, vis tiek kankina ta pati tuštuma. Vienoje novelėje sakoma, esi savo gyvenimo žudikas. Dar herojus gali būti vidurnaktis. Ta būsena, kad tai yra vidurys juodos nakties. Ir vėl kamuoja klausimas, cituoju, kaip nugyventi gyvenimą žmogui, mąstančiam apie savo gyvenimą. O tokių ritmiškų skanduojamų tekstų, kaip cituoju pavadinimą, nesi pašauktas, bet atėjai pats ir atsistojai prie sienos, tiesiog niekas dabar neberašo. Tai prasilenkia su dabarties konjunktūra visiškai. Man tie tekstai savotiškai priminė Justino Marcinkevičiaus nepriklausomybės metų tos tokius pakilius tekstus, kuriuos sakydavo iš tribūnų. Šiuolaikinėje literatūroje niekas nebeklausia, kaip nugyventi gyvenimą. Ir šis klausimas, pripažinkim, šiek tiek tiesmukas, bet tuo, kad jis įrektas yra, jis yra įdomus ir netikėtas. Tai aišku, kad tai yra poetinė proza, kaip kad pabėga mažasis romanas Eko, ir tai stipri mūsų prozos tradicija nuo pat Biliūno, kuris minimas tarp kitko ir vienoje Mušinsko novelėje. Itin perspektyvi šita tendencija buvo 7, 8, 9, 20 amžiaus dešimtmetį. Tada emocinis pradas reikėjo visą kūrinių egzistencinį turinį, kompoziciją ir intonaciją. Čia labai svarbi Mušinskui yra ir intonacija, apie ką mes dabar kaip ir nebekalbam. Tada išpopuliarėjo mažosios formos ir tai buvo rimta opoziciška priešstata tuomet išvešėjusiems storiems epiniams romanams, taip kaip aš sakau, gelžbetoniniai epitai. Ta lyrinė srovė buvo labai stipri ir labai perspektyvi. O dabar tai šiek tiek retroaktyvus tekstai. Vertybinis maksimalizmas Mušinskui buvo būdingas nuo pat pirmų knygų, bet jauniems mums regėjosi, kad saulė niekada nenusileis. Irgi vienas iš stiprių Mušinsko motyvų jaunas žmogus galvoja, kad saulė nenusileis, kad saulėtekis yra ilgas. Pasaulis Mušinskui netrodo nei blogas, nei geras, neturima intencijų pataisyti žmogaus prigimtį. Toks požiūris eliminuoja šio kūrybos didaktinį momentą, nors iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad kalba šioks toks moralistas. Ši knyga man aktualizuoja klausimą apie optimizmo ir pesimizmo supuoklės. Nenustebau dėl rumūnų prancūzų filosofo Emilio Cerano epigrafotės vienu kūriniu. Nes šio filosofo nihilistinis požiūris ir aforistinis stilius be abejo Mušinskui labai artimi. Novelėje amžinas rašymas, kūrėjas rašo ir baltą, ir juodą apsakymą. Ir nežino, kuris iš jų tikresnis. Pesimistinis gyvenimo suvokimas juk niekiek neprastesnis už optimistinį. O filosofiškai žvelgiant, jie yra lygiaverčiai. Bet šita knyga yra vis dėlto liūdna. Na ir štai nudžiungu, puslapį 66 sutikusi mungų. Mano mėgstama ankstesnių Mušinsko knygų herojų. Žemaitį, truputį kukutį, truputį trečią brolį, kuriame daug naivumo ir šviesos. Čia jau kitas pasakojimo būdas ir kita tonacija. Man labai patiko novelė, kuri iš tikrųjų yra noveliška, neturi netikėtą pabaigą. Novelėje muzika didingam pastate yra aprašyta puiki Munkaus vizija, atsirėmusi reklamos stulpą, nes žmogui tikriausiai pasidarė, nu, negera, kažkas nutiko su sveikata, bet šitą mes sužinom tik paskutinėje pastraipoje. O iš pradžių Munkoje atrodo, kad didingas pastatas keliauja, kad vargonai puikiai groja, bet įsijėjęs į vidų, pajunta, kad minia jį užpuola, sučiumpa kaip nusikaltėlį ir žodžiu. Aš tai traktuoju kaip individo ir minios antagonizmą, kuris nuolat yra fiksuojamas ir neforsuojamas Mušinsko novelėse, ypač antroji dalyje knygos. Kaip Juozapo ką, kam, tai čia jau visiems žinoma bendrinis žodis tapęs, Juozapo ką ir naujosios ponijos priešingybė socialinės atskirties novelėje ant peilio ašmenų. Autorius tikrai visada atidus tam mažajam žmogui, kuriam net nepriklausomybės laikai nesuteikė jokių gyvenimo pagerėjimo iliuzijų. Naujieji išminčiai pašūkada iš tribūnų, lekia juodais limuzinais, o Juozapai ką tik čiaudo nuo jų dulkių. Ir tai
ironiškai traktuojama, kaip kyla visi čia gerovės viršūnė. Tokie naujoviški tekstai kaip trys kūriniai, jeigu kas skaitysit, paskaitysit, smagus kūriniai, liūdija, bet emocingą rašymą Mušinskas moka pakeisti ir satyra, ir ironija, ir socialinio analitiko nuostatomis, ir tai tikrai atsispindi vienoje kitoje novelėje. Perkamos dabar populistinius kūrinius Danielius vadina papusžandžiais ir tokių jis sąmoningai nerašo. Jo kūrybinis kraitis todėl yra skausus ir, na, mano požiūriu, nelinksmas, bet nu, priverčiantis mąstyti. Ir man patraukli tokia nesusireikšminanti laikysena, neleisti į rinką tuščią žodžiavimą, kuriuo dabar apstu ir yra kepančių knygas, kas metai, kas beje dveji. O Danieliaus to šešios novelių knygos vos ne apie 50 metų irgi rodo, kad jis yra brandus ir skausus. Pastarųjų metų kūryboje turbūt atsirado daugiau ironijos negu tais laikais, kai mes buvom jauni ir kai aš tikrai išleidus jam pirmąją knygą pavydėjau, nes aš irgi norėjau taip rašyti. Vadinasi, tai buvo mūsų kartos kažkoks stilistinis kodas. Kaip opozicija, aš tai mano įvardintai tai storų romanų serijoms, tai epikai ir tai nuobodybei. Na dabar man regis daug ką pakeitė ir sarkazmas, ir tokio neišsipildymo gėla, ir saulėtikio optimizmas, šiek tiek saulėlydžio pesimizmas, bet tai tikriausiai ir suprantama. Nes anksčiau poetizavęs iš dalies, poetizavęs kasdienybę, dabar Danielius parodo ir rutino siaubą, ir tą paprasto žmogaus prarastis, ir tą praradimų tikrovę bendresnė prasme. Bet rezumuodama noriu pasakyti tokį smagų Gabrielio Garsios Markeso posakį, neverk, kad kas nors baigėsi, džiaugtis, kad tai buvo. Gal kas paklausti nori? Klausimų nėra. Tai tada aš paprašysiu leidėją kažką pasakyti, kaip sekės, kaip čia ta draugystė, nuo kalno saugotų iki dabar. Ką jūs žodžiu? Man atsiokai, aš jūsų įsitikti. Nelabai rašiuosi, kad rašiuosi imti iš to, bet jūs kaukė galiu įsijimti jau dabar. Kažkaip vėlavau į universitetą. Vienus metus, nors mes esam pilnečiai, bet kai aš atėjau į universitetą, tai Danielius jau buvo klasikas. Jau buvo žinau, ten literatų būreliai, na, tokia visiems, kaip sakyt, veikla vyko ir jis ten buvo, kaip sakyt, žinomas literatas. Na, o toliau taip klausėsi gyvenimas, kad jis susidūrėm kažkokiuose literatūrinėse lygiuose. Nu, Valdas Ukulas tai labai draugiškų tokių, bet rimtų, dar jūs sakydavo, klasikas ateina. Toks buvo prilipęs Danieliui. Dabar, ką galiu pasakyti apie leidybą? Juk, ką kalbėjau ir ratę, tai čia jau žiaugiai papildysi. Tai tos temas, kaip sakome, analizės jau. Apie pačią leidimą vėlgi, na taip, 15 metų mes ruošėmės išleisti šitą knygą, nes Kalno saugotoja, kurį leidom paskutinę knygą 2006 metais, tai buvo prieš 15 metų. Bet vat, tokie paradoksai, nežiūrint to, kad daug metų ruošėmės, visiems pavėlavom savaitę kitą išleisti iki jubiliejus. Kitas dalykas, ką gal nu, taip pašmaištaudamas prisiminsiu, kaip užsakėm vienam dalininkui viršelį, tai, na, gavom tokį, jo manimus tamsus veidas ir boratai, jis toks, jis sako, čiūrėk, ką tu čia pridirbai ant šitą viršelį, sako, nu, pažiūrėk, sako, koks gražus dalykas, koks pinimas, sako, žmogus taip nenupina. Tai, gal ir tas kiek sutrūkdė, na, bet pagalavomės tą knygą išleist, bet aš geriau šiek tiek vėliau negu.
Tai aš dabar čia prie visų liudininkų noriu pasakyti, kad na, kitos knygos mes ilgai laukti negalėsim. Nu, daugiausiai 2-3 metus, nes, žinai, leidykla, Roma Libera irgi neamžina. Tai dabar prašom ruošti jau, kaip sakant, tas novelės, kurios tikiu parašytos, nes jų yra, jos, ne visos jos juk iš tolimos praeities, ne visos iš jaunystės jaučiasi, čia jau šie laikai ir tikiu, kad tavo Danieliu tas sąmoningas ir iškalbingas herojus Munkus turėtų ką pasakyti šiais laikais, taip kad lauksim tavo tekstų po, nu, pusantrų metų, po dviejų savaičių. Dviejų savaičių. To ir noriu palinkėti šį vakarą daugiau. Sudėkim žodį pačiam dienį. Nu ką, labai aš atsiprašau visų atvirai pasakyti. Nes Janina čia yra kaip visada karčiausia, nu jos neįmanoma išsisukti yra. O jeigu esi kada nors gimęs, o jeigu esi gimęs 51 metais, tai kai ateina 2001 metai, nieko čia jau neišvengiamas dalykas. Nebent gali išvengti, jeigu tų metų nesulaukia. Aš toj salėj dabar esu atpratęs, jau 6 metai čia prie to, kaip žaidimai tai yra šitą sąjungą, įkūrėti, kad dar kartu būtume. Todėl keščiau jaučiuosi, o šiaip tai čia lankydavausi dažnai ir čia buvo darbovietė mūsų šių metų redakcija. Tai esu buvęs daugelį jubiliejų ir 60-mečius skaičių minėtų, ir 70-mečius. Ir kai sėdi, o kai tau dar kažkur, visa tai yra kažkur toli, tai visa kita savybė. Bet kai išaušta pačiam tokie dalykai, tai atvirai pasakysiu, malonumas nėra didelis rengti Janina šitos renginius. Todėl pilnai suprantu tos žmonės, kurie čia neatėjo, nes vienas kitas pažįstamas, kuris dar yra gyvas iš buvusių draugų, tai net nėra teikiasi pasiskiepyti šiais laikais. Yra skeptiški iš jo požiūrį, todėl neturi galimybių paso. Kita vertus, esu aš pats, reiškia, atsilikęs ir skeptiškas, neturiu jokio, nesinaudoju Facebook'o, kur turėtum save tik reklamuoti ir visus kviesti ir taip toliau, kad kviestum kur nors į kažkur, tai, nes yra visai kiti laikai. Šiaip tai atvirai pasakius, aš prisimenu tuos laikus, kai buvom jauni ir ne taip jauni, bet kai 21 amžius buvo dar gana tolokai priekyje, tai man buvo įdomu vis dėlto, kaip bus, kai tas bus 21 amžius, kaip šitas vyks. Nes gimė 20 amžiaus vidury, tai jau 71 metais 20 metų, tvariai pasakęs, aš 22 metų baigiau universitetą, jau rugsėjo pirmos mokytojo, būdamas 22 metų. 22 man tik su kapla prieš ketvirtį. Tai labai greit viskas sukasi. O 21 amžiai dar atrodo labai toli. Ir vis dėlto turiu pasakyti, kad tas 21 amžius atėjęs man asmeniškai, jis yra skana smarkiai nuvylęs, nežinau kaip kitų žmonės. Jis man kažko asocijuojasi su kažkokiais viduramžiais. Ir ypač tai, kas vyksta dabar, šiuo metu, šią dieną, bet jau gal kokį dešimtmetį, kiek laik, nu tai čia yra. Tai tikrai sugrįžimas į kažkokius tamsesnius, iš tamsių laikų, kurie yra pakankamai buvę, bet sugrįžimas į aiškiai dar tamsesnius laikus. Ir žmonija, mano regis, tai turbūt jaučia, nežiūrint, reiškia, politikierių ar politikų, kurie valgo duoną grinai dirbdami liežuviu ir valgo, gana sakykime, lengvą duoną vieni, kiti, kaip dabar, pavyzdžiui, yra jauni žmonės, kurie yra tapę ministrais
ir atsakingi už tai, kas čia vyksta prie sieną, viskas, tai tikrai jų darbą turbūt negalima pradėti, dirbu sunku darbą ir tai yra jau ne 70-mečiai, ne 60-mečiai, o tikrai jauni žmonės, tai dar gerai, kad yra tokių žmonių, kurie tai tada darbą tempia ir dirba. Bet šiaip, kas vyksta 21 amžiui, tai yra tamsumas pagal mane. Tai už tokiu požiūriu, gal ir gerai, kad pavyko pagyventi 70 metų, po nepavyko daug kam iš mano pažįstam, ir draugų, ir dar, ir Romanas Klimas, ir Petras Teigėla, ir galėčiau vardyti, ir vardinti. Jiems nepavyko net sulaukti ir daug ko pamatyti. Tai tokius tokias, kaip sakome. Nu, su šita knyga aš esu kritikė šiek tiek aptarė, bet neaiškinsiu, kaip. Čia aš norėjau pasidovanoti savo ir man tai pavyko. Iš nuobodulio aš surinkinėjau, kas buvo parašyta, išspausdinta įvairioje periodikoje, bet neįdėta į jokią knygą mano. Tai todėl, kad aš jau tikrai, kokie 5 metai tikrai nesundėtas. Bandęs rašyti ir net nenoriu rašyti. Dar turėjau neatsargumo, atvirai pasakius, ir naivumo, kai išėjau iš metų redakcijos. 16 metais, 2016 metais išėjau 15 ir 16 metais aš galvodamas dar, kad įtemsiu visas jėgas, nes man parašyti novelę reikėdavo vienos nakties, kai išvažiuodavo į Nidą, dirbamus emigratus ar kitur, reiškia. Nes iš esmės aš rašytojų buvau 15 metų, aš taip savo traktuoju. Aš viską parašiau per 15 metų, o paskui į dar tų rankraščių yra pakankamai daug, kurio galiu atkasti, nes ir čia dar ne viskas ir sutilpia. Ir tokių fantastinių, ir kaip čia vadina potiškų, kodėl jie turi tokių potiškų, dėl kad jie yra parašyti su jaunatvišku įkarščiu ir su tuo, kas atsiveria tik jaunam žmogui. Manau, kad senatvė gali daug ką parašyti, kaip rašė Lankauskas, paskaitykite paskutinius Lankauskų knygas, apsakymus, ar yra ten lakus žodis, o jaunystai Gimino galių rinkiniai Lankauskų, tai yra, buvo įspūdingi visiems, buvo labai patikė, kaip toliau. Tai todėl čia ir šitai knygui yra tai, kas parašyta Jūratė, kai aš dar buvau guvus ir gerokai. O dar nutraukiau šitą mintį. O tai 16 metais aš parašiau, kaip sakoma, iš inercijos kultūros tarybai šitą, kas ten yra rašom, projektas, kurį tuos stipendijas pasirašiau. Ir jeigu būčiau gavęs tą stipendiją, tai būčiau tikrai turėjęs įtempti visas jėgas, ir dar būčiau galvojęs pakratęs. O tada aš atsipalaidavau, kadangi jokios stipendijos ir gal atsipalaidavau ir laimingai gyvenu ir po šiai dieną reiškia ir nesijaučiu, esas skolingas brangiai Lietuvai ar kam nors kitam, kad čia man reikėtų reiškia iš paskutinį jėgų dar parašyti kažkokių tai kūrinių. Nu, pavyzdžiui, to renginių vyksta ne tik rašytojų sąjungos klube, tai šį savaitgalį vyko ir aš ten biškai internete užmečiau akį. Ir mačiau, kad skaito ir transliuoja savo romaną, nu, po valandos jie ten skaito, tiesiog nu, tik skaito ir viskas, tai čia kaip vakaruose, Amerikai taip ir daroma, kaip paaiškino ir savo. Tai aš pažiūrėjau šiek tiek Rastauską ir Ivaškevičių, nors nesiklausiau tų skaitimų, bet man įkrito į akį, kad dar yra vis dėlto jaunesni, kurie nori dar padaryti su savo kūrybą liktai, jeigu aš teisingai supratau, įtaką pasaulį, kad gali kažką pakeisti. Aš esu jau tokių naivių idėjų, jau neturiu ir tokių, kad tai galima padaryti. Kol buvau jaunas, tik atrodo, kad parašysi tokį apsakymą, kad jau tai parašėjai, kad jau kažkas išspausdinsi ir kad pasikeis kažkas šiam pasaulyje. Gal tada tarpėt, kur kažkas ir pasikeitų parašyti. Nes uždaro sistemą gyveno. Ir aš buvau didžiuliai rašytojų. Žodis buvo labai svarbus. Tai tikrai dar turėjo, bet šiuo atveju pasaulio kalbos ir nėra. Bet pastebėjau, kad
Ivaškevičius sako, nu tai bus šitas mano kūrinys bomba. Tai va dar yra vis dėl to, kad reiškia, norinčių parašyti kūrinius bombas. Nu, tai gal yra dar nustabuliai. Tai gal kas nors prieš kokią klausimą ar ką nors. Čia visko neišpasakosi. Čia tai knygose ir knygose, kai daug kas ir mačiau rasklausko, tai paskutinė, kur yra Venecija tiesiogiai pradedam, kartais net po puslapį surašo epigrafų įvairių. Tai, kadangi ne aš pradėjau vakarą, bet tokas, kuris labai įspūdingai ačiū, tau pradėjai tą vakarą, tai jeigu šitą vakarą galėčiau keletą epigrafų, lyg tai jau būtų pradžia, tai pabaigoje gali būti epigrafai. Čia ne mano, bet aš pasakosiu, kad tokius epigrafus. Vienas bus Andrė Morova. Pragyventi 70 metų tiek užtenka, kad pamatytum viską. Meilę ir meilės pabaigą, ambicijas ir ambicijų tuštumą, pašėlusias idėjas ir išgyjimą nuo jų. Mirties baimė tuomet jau nustoja gyvumo, jei širdyje dar liko jausmų, tai jie daugiausia susiję su esybėmis, kurios išėjo ir įvykiais, kurie praėjo. Viskas lyg kine, kuriame žiūrovai net turėdami teisę po pasibaigusių seansų pasilikti dar kitam, nesinaudoja ją, vienas po kito stojasi ir išeina vienam nuobodulio, kai ekrane ima rodytis, matyti vaizdai. Čia aš tik tiek pakeičiau, nes Andrė Morva rašo pragyventi 80 metų. Aš pat tiesiog pragyventi 70 metų. Dar epigrafų galėtų būti Oskaro Milašiams toks sakinys. Ką veikite ir apie ką mąstote šioje laukiamojoje užeigos salėje, kurioje praleisime gyvenimo pavadintą vieną valandą. Tai ką veikime mes šitų laukimų visą. Paskui dar yra man patikę, nes knygoje nėra jokios čia epigrafo, bet pagalvoju, kad reikėtų. Kažkai būčiau gudresnis, kaip kokių nors epigrafų pridėti. Man mūsų pinės yra daug, man su tų knygų ir lietuvių netautorių, tik tai įkverstinėse. Pavyzdžiui, Valerijus Benjaminas yra pasakęs. Tam, kas parūkė hašišo, Versalis nėra per didelis, o amžinybė nėra per ilga. Tai aš jums iškai pakeičiau. Tam, kas parūkė literatūros ir poezijos, pasaulis nėra per didelis, ir amžinybė nėra per ilga. Nu, Emilis Cioranas, čia paminėtas leidinys, tai tikrai yra, aš prancūziškai nemoku, bet yra iš rusiškų leidinių, rusiškų knygų, tai jas turiu ir džiaugiuosi tuo, kad dirbant metus pavyko 4 publikacijas Ciorano, kas yra įspūdingas, verstos Lino Rimbelio, tai tikrai ir po šiai dienai nėra Lietuvoje išleista ne viena Ciorano knyga. Tai aišku, kai kam tai nepatiktų, galbūt, nes ten nėra man, nei siužetai, nei niekas, bet jo ta furistika, seistika ir visą kitą yra įspūdingo. Tai Ciuranas trumpai yra, nieko čia nauja, bet irgi bus sakęs. Juo ilgiau gyvename, juo mažiau prasmingas atrodo faktas, kad gyvename. Nu ką pasipriešins? Tai ką daryti? Nieko. Pripažinti, vat visos reikia pripažinti, Ciuranas viską pripažinti. Nu ir dar buvusi gerai pažįstama, kuris irgi Vytautas Grybka. Ir Vytukas jį pažinojo, kaip kartu mes esam leidę jaunystės dienas kur nors. Kaip literatų paminėjo. Jo eilėraštį yra taip. Liūdėti apie vienintelį teisiųjų verslą, gyvenimą. Taip mažiems paprastiems žmonėms jų pagrindinis verslas, kas yra belieka. Aš manau, tai tik gyvenimas. Nes visų kitų gudresnių ir galintųjų verslai yra tikrai konkretus. O mes turim gyvenimą.
Tai jeigu dar reikėtų, galėčiau trumpą kūrinėlį paskaityti, jeigu autoriaus balsą dar kam nors reikėtų išgirsti. Paskaityti, dar turi laiko. Aš paskaitysiu irgi, nežinau kada parašytas, bet čia yra įdėtas, kur čia Jūratė pasakė, niekas tokių neberašo, bet manęs tai nė kiek nebejaudina, kas rašo ir kas ko neberašo. Tai nesi pašauktas, bet atėjai pats ir atsistojai prie sienos. Šitą aš turbūt esu parašęs tokį, tada kažkada prašiau ir kad man popierius įgulėjo. Nu, turbūt irgi kaip tokį kažką. Ne, žinoma, nei čia novelė, nei čia koks atsišaukimas, bet va toks parašymas toks ir gulėjo ir dabar aš leidau savo įdėti ir išleisti, tada jį nepražūtų šiam pasaulyje, tai žemtų, kad būtų. Taip, nesi pašauktas, bet atėjai pats ir atsistojai prie sienos. Tu nesi pašauktas, bet atėjai pats ir atsistojai prie sienos. Saulė tave skrūdina, lietus tave prausia, valandos ir dienos byra pro tavo pirštus. Tu nematai nei žemės, nei dangaus, nei girdi savo širdies ir nepažįsti savo balsų, nes nesi pašauktas, tačiau atėjai ir atsistojai prie sienos. Tu nesi pašauktas, o pats patikėjai savo galę gyventi ir pažinti pasaulį, kiekvieną akimirką veri gyvybę ant siūlų, ieškai atilsio ir nusiraminimo, sugrupusiais pirštais glostai žemę, augini nežiniai skirtus savo vaikus, atsiduodi meiliai ir užmarščiai, akimis ir sielą, ieškai kito kranto. Tu nesi pašauktas, tačiau pats susiradai tėvynę ir išmokai jos kalbą, giedi kartu su pilkais paukščiais, riedi amžinais vežimais ten, kur veda neužmatomi keliai, suklupęs gėri iš šaltinių, užsimergi prieš artėjančią naktį, keli nepakeliamą naštą, saujon žeri savo prakaitų druską. Tu nesi pašauktas, bet pats atsinešiai svarstyklės ir patyrei, kad melo akmuo sveria daugiau už meilės rūvančią širdį, išgirdai balsus, kurie skelbė netikrą dangų, duonos kasnis burnojami strikti kaip ašaka, po kojomis dzingsi pigūs variokai, nes nesi pašauktas. Tu nesi pašauktas, o pats įsikibai į ošintį vėją, išvydai tamson ištirpstančius savo tėvą ir motiną, atsirėmėjai į aklinas duris, apsikabinai slenkščio akmenį, neturi namų, kurie ramybę suvilgi tokis, nes nesi pašauktas. Tu nesi pašauktas, tačiau pats ištarėjai žodį, įveikiai savo baimę, paskutinius marškinius nusivilkai su tiktai nepažįstamavim, basomis kojomis gesinai liepsnuojančią tėviškę, išmokai jos varganą išmintį, kuri tirpsta ir nyksta kaip sniegas. Tu nesi pašauktas, tačiau pats pasirinkai šį banduojantį gyvenimo vandenyną, tapai grindiniu, kurio rieda tavo trumpas laikas, tapai sieną, ant kurios niekas neužrašys tavo vardo, tik žalis vijoklis pavargs kopti aukštyn. Tu nesi pašauktas, bet nuo bebalsio šauksmo tau išdžius gerklė, širdis ims gausti kaip varpas, atsiras vartai ir tu žengsi su visais stovinčiais prie sienos ir niekas tau neištars ne, ir šautuvo vamzdis visada bus atgręžtas į tave. Nes tu nesi pašauktas, o pats atėjai ir pakeltą galvą visam gyvenimui atsistoji prie sienos. Nu, prašau. Ačiū Arnui Danieliui už tokią išmintingą kalbą ir gražų skaitymą. Dabar dar Juozas Šalkauskas pasklaidys spaudos puslapius. Tai gal po autoriaus jau nebereikia? Reikia. Na, ne, tai reikia. Reikia. Dar turim laiko. Trumpesnė ar ilgesnė? Trumpesnė. Išeina. Kas parašyta, aš jau negaliu keisti. Pavasario šiluma.
Ant skardinio stogo vienmarškinis senis tempia virvę, atsilošia, žiūri į saulę, paskui nulipa nuo stogo ir dingsta namų viduje. Po valandos tas pats vienmarškinis vėl lipa ant stogo, saulė kepina, skardiniai jau išdžiūvę, jis susideda juos ant vienos rankos, kitą prisilaikydamas atsargiai nusileidžia žemyn, įeina į kambarį ir durys užsidaro. Tas vienmarškinis žmogus šiandien gavo laišką nuo sūnaus, didelį mėlyną voką, tuoj tą laišką skaitys, o iki šiol vis nebuvo laiko. Dabar pavalgė pusryčius ar pietus, duonos riekė ir arbatos, išskalbė marškinius, kelnes ir pakabino ant stogo. Tegu išdžiūsta, o kol kas perskaitys laišką. Senis pasiėmė akinius iš spintos, alkūne nubraukė dulkes, paskui dar patrynė marškinių skvernu, atsisėdo į gilų krėslą, minkštą, pats tokį prieš daug metų pasidarė, atplėšė melsvą voką, ilgai jį apžiūrinėjo, kažkodėl ypač negalėjo atitraukti akių nuo žodžių – Baltraičiui Juozui. Tačiau po valandėlės atplėštą voką padėjo į šalį, išlankstį baltą popierių, išlygino delnų, kad raidės būtų tiesesnės. Brangus tėvų, skaitė, seniai ką rašiau, taip seniai, kad nebeatsimenu, ką rašiau ir ko nerašiau, turbūt ir tu nebeatsimeni, dabar jau pavasaris, sniego mieste niekur nebematyti, su žeminiais paltais jau beveik niekas nevaikšto. Ką čia dar parašius? Nieko naujo negirdėti aplinkui. Dirbu ten pat, toj pačioj gamykloj, kur kažkada atsimeni, buvai atvažiavęs. Uždirbu irgi tiek pat. Turbūt ir viskas. Dar tiesa, nusipirkau televizorių. Bet gal jau apie tai rašiau, neatsimenu. Tad lik sveikas, sūnus Andrius. Senis baigė skaityti, nuleido ranką žemyn. Bet paskui vėl įvedė apiesi laišką. Tiek nedaug parašyta, viskas kaip ir praeitą sykį. Tik pavasaris dabar, o tada buvo ruduo. Ir apie televizorių jau rašė. Senis numetė laišką ant stalo, net į voką neįkišo ir ėmė vaikščioti po kambarį. Pavasaris jau teisybė, pats matau. Ir žmonės vaikšto lengviau apsirengę, kitis lietpalčiais. Kas dar naujo? Sniego nebėra. Dirba toj pačioj gamyklai, kurioj kažkada buvau. Paskui senis vėl prislinko prie stalo, dar pavartė mėlyną voką ir laišką. Tada nunešė į spintą, kur gulėjo nedidelį krūvelį tokių laiškų. Vakare dar sykį paskaitysiu, pasakė savo. Dabar skalbiniai jau išdžiuvo, reikia lipti ant stogo, parnešti į kambarį, jų gali per dieną kas nors ir nukabinti. Senis išėjo, pažiūrėjo atsilošęs į dangų, užlipo ant stogo, susidėjo ant vienos rankos sausos drabužius, o kita prisilaikydamas nusileido žemyn. Sugrįžęs į kambarį skalbinis numetė ant lovos, bet pats neatsisėdo, ėmė kurti krosnį, vėl prisiminė laišką, tačiau prie spintos nėjo. Rankose laikė dvi ilgas pliauskas ir stovėjo toks, lyg pats būtų iš jų išdrožęs. Gal turit klausimų, prašom klausyti, dabar taip jau kaip ir įdomu pasitarė. Kokį vieną klausimą, kas mums paklausė, būkit gerai. Aš norėčiau apie paties novelistikos prigimtį. Ne šiaip sau šūktuliau, kad tai yra poezija. Vat, ką pas manai ir Bazanėlių apie tą poezijos ir prozos santykį savo kūryboje?
pasakius, man rašyme taip jau užsifiksavo, taip jau rašysi, aš čia negalėjau čia, kaip noriu, taip rašysiu. Taip kaip rašosi, rašai. Tai man svarbiausia rašant buvo maksimali įtaiga ir maksimali savireiška. Ar per herojų, ar grinai, kaip buvo tokiam eilėraštiniam deklaracijai, kaip čia yra vienam pakolusiu, kad būtų, kur aš paskaisičiau. Kad būtų, reiškia, nu ir tada dar aišku turėjo jaustrauką toj novelėje, kurias ten rašydavo, kad tai būtų, reiškia, kas privalo būti, ypač trumpai novelį prozui, kad tai būtų vienas sakinys, reiškia, tikras, reiškia, negali būti kažkoks nesgrebnas ir, reiškia, perteklinis negali būti. Ir todėl tai yra, kaip sakoma, o poezijos turbūt esmė ir yra irgi turbūt. Daug didžiosios dalies poezijos, tai savyriška įtaiga, tik tai vienas yra asmenybės nevienodos, tai vienas savyriškai vienokia, kita kitokia. Šiais laikais aš vėl bijau pakritikuoti šitos gerus laikus, nes aš yra tiek daug poetų ir tiek daug poezijos, bet kai užeina toks reiškia, srautas ir tokia vaga, tai kad tik pavartis sukeis, kad tie tekstai man reikės daug, kur yra berlybrinėje arba šiai tokie, bet nežinau, kad jie pamiksi, nevadinu rekiniais, bet tokie vienokiai praktiškai. Aš nežinau, kad ten išskirti reikėtų paveikti didžiumos. Nu, yra dar pat, kurį dar išskirsi, bet daug, kur yra. Tai va, tai tokius reikos. O aš esu iš tų, kur, reiškia, aš negalėjau kaip samoningai. Nu, šiek tiek tada, kai tą pagrindinį laiką ten aš bandžiau šitoje vau, sakykim, tai, nors visą laiką dirbdamas, reiškia, redakcijos, tai esu bandęs, kad va dabar aš neparašysiu tik keturis mašinraščius ir bus novelė, reiškia. Bet, reiškia, dar rytoj ir pory dar toliau tęsiu, kad būtų kažkas čia pasakomis apiškai, tai bet jau trečią, ketvirtą dieną man kalnas ten ko tu lintos labnyn ir man pačiam nebeįdomu, nu, tai aš suprantu, kad jau reikia ir tada, reiškia, nubraukti ir jau ten tokup tos pirmos dienos, kad būtų pabaiga. Tai todėl laikau savo geriausius tos novelės, kurios yra tose knygose, o paskui ir toj rinktiniai, kurios yra labiausiai koncentruotos, kurios yra trumpiausios beveik, kurios yra netitin trumpos, bet yra, nu, kur ir 3, 4, 5 mašinraščiai, tai to čia kitam tikram prozininkui, tai čia sakytų, juokinga distancija, tai to kokia čia prozininkas, jeigu čia sutelpi 5 mašinraščius, ar 6, reiškia, maksimum, man jau 6 mašinraščiai, tai buvo daug visokos. O kai ten jau, manau, specialiai jau rašyti daugų, kam nors, tai jau tada tik tai gali gauti, ką nors daugiau. Tiesa, šitą knygą yra novelė Liga, kurie irgi, kuri yra galbūt ilgiausia mano, bet tai irgi yra daug ir kaip padėta, kaip, kad nereikėjo, kai tas knygas leidinėjau. Bet dabar pažiūrėjau, kadangi senatvėj daraisi atlaidesnis, o kodėl aš turėčiau jai leisti numirti, reiškia, tarp visų popierių. Todėl jie jau ten nuvelė, ir net metų redakcijų buvo spausdinta, metų žurnalė buvo spausdinta, ir reiškia. Taip, kad valdai tikrai, reiškia, poezijos ir prozos, mano akimis, geros prozos ryšys yra labai glaudus. Geros poezijos ir blogos prozos ryšių jokio glaudos nėra. Tai dabar, jeigu klausimų daugiau nėra, tai kas čia dabar? Sveikinimai, gėrės, dovanos, prašau. Šiandien tokią progą padėkoti, nes man atrodo, kad mes labai dėtai ir labai mažai vienintiems dėkojame. Tai norėjau tau padėkoti už tai, kad tu turbūt esi ne tik
iš pareigos, kai tau atiteko tiek metų dirbti redaktorius darbą, bet ko gero ir iš, nežinau, tokio kolegiškumo ir padarumo geriausias kolegų kūrinių skaitytojas. Turbūt niekas tiek nėra perskaitęs mūsų visų kolegų knygų. Bet aš pradėjau, tai daugiau perskaitų. Nežinau, galbūt, bet man atrodo, kad ir tavo apsilankymai bibliotekoje, bet ir už tai širdingai dėkoju, nes, sakai, išėjai iš metų redakcijos, bet mes to, pavyzdžiui, nejaučiam. Kur buvęs, kur nebuvęs, Danielius vėl yra čia, sąlygo, ir jis iš tikrųjų yra tas, jeigu mes galim kalbėti apie kažkokį rašytojų bendruomenę, tai jis yra labai tos aktyvus ir geranoriškas tos bendruomenės narys. Ir jis yra ir mūsų gelbėtojas. Ar reikia nuvažiuoti kolegas pasveikinti su premijom, ar reikia dalyvauti kokioj nors komisijoje. Tai iš tikrųjų labai retai pasako ne. Visada geranoriškai, gal miškai paburba prieš tai, taip kaip ir dėl šito vakaro, čia jau Bušinsko bruožai su Janina, teko įkalbinti ir man, ir jai. Bet paskui jisai sutinka, tai mes jau tą žinom per tiek metų, bet nelabai kreipiam ir dėmesio į tai. Bet iš tikrųjų, Danieliau, tikrai ačiū už tą buvimą kartu ir už tą darbą daugiametį ir valdyboje. Žinau, kad ir nebuvai tas valdybos narys, kuris ateina pažiovauja ir išeina, o visada turi žmogus ką pasakyti ir motyvuotai, ir argumentuotai, ir kautis kartais už mūsų bendrus reikalus, tai tikrai aš tau ten buvo neatspėtas, bet aš tau kelis tuos medalius Riterio kryžius už tai pakabinčiau, jeigu tai būtų mano valia. Ir, ačiū, nebegėsiu. Taip, tai žodžiu, dėmesio. Kas dar sėdės? Thank you.